Sveiki, nuėjai žiūrovų pirkėjai. Norime Jums pristatyti šią mielą lėlytę. Jos yra raudonos, kaip kačių atveju, drabužėliai ir mėlyni, du pasirinkimai. Ši lėlytė šneka, mama, papa, I love you. Taip pat ji šliaužia ir dainuoja. Tuoj parodysime Jums visą tai. Lėlytė yra maitinama dviems baterijoms. Baterijos dedasi štai čia. Nugaroje. Įjungimo mygtukas yra apačioje, vietoj bambos, toj vietoje. Tuoj parodysime, kaip ji šneka. Vienintelis minusas, ką galėčiau pabrėžti, ir tai yra tai, kad lėlytė gavome su neapkarpytais siūlais, kaip ir dauguma prekių būna iš Kinijos drabužių su neapkarpytais siūlais. Taip pat vietoje, kur dedasi baterijos, nebuvo mažyčio varžtelio. Ir ką galiu pasakyti, o šiaip jie yra puikus žaislas kiekvienai mergaitei. Visą likusią informaciją rasite mūsų puslapyje, Facebook'e, rašykite mums žinutę, kas sudomino, arba tiesiog palikite komentarą. Mes visada atsakysime.